nes Vilniaus nuo paskaitos, kad nereikėtų ruoštis, kad paskaitai reikia ruoštis, bet tai užima daug laiko. Tai sutariam, kad bus pokalbis, o dabar sutikęs matau, kad Vilniaus gimtumą reikės kažką kalbėti. Bet vis dėlto tikiuosi, kad pokalbis įvyks ir kad tokie bus klausimai ir tokių konkrečių klausimų galima juos atsižvelgti vėliau. Bet pradžiai, matyt, vis tiek kažką turite papasakoti. Tokia bendra tema buvo, mane kaip kreipėsi, sakė apie baltų mitologiją. Aš iš karto noriu pasakyti, apie baltų mitologiją galima kalbėti dviem keliais, kurios nubrėžia pas pavadinimą. Viena vertus baltų, antra vertus mitologija. Na, kas yra baltai, jeigu matys, aš dabar nepasakosiu, tai būtų tokia literatūros klausimas. Baltų mitologija, vadinasi, tų baltų tautų konkreti, lietuvių viena iš jų yra. Konkreti jų mitologija, mūsų iš esmės, mūsų protėvių mitologija. Tai tada reikėtų iš karto pradėti kalbėti ne apie jos turinį, o apie šaltinius, iš kur mes žinome apie kažkokias mitinės būtybės, kokiu pagrindu, kiek patikimas yra mitinė būtybė, koks jos santykis su kitomis mitinėmis būtybėmis. Ir čia mes įsileistumėm gana į, nu, iš esmės, jau tikrąją žodžio prasme mitologijos mokslą, tektų aplinkybės suvokti šaltinių gyvavimo, jų skirtingą patikimumą, skirtingą amžių, skirtingom kalbom neparašyti, vieni svetimom lūpom kalba, kiti iš pačios tradicijos ateina kaip tautosaka. Ir vėlgi būtų tokios gana specialus dalykas, kurį būtų galima išplėsti iš vienos paskaitos į ištisą kursą. Tada aš dabar galvoju, pasirinkau čia truputį pakalbėti ne tiek apie baltų mitologiją, tiek apie mitologiją apskritai, kaip mąstymo būdą. Paprastai suprantama mitologija čia ateina iš renesanso laikų, iš tada, kai antika sugrįžo į kultūrą, antikos tradicija ir kartu ir antikos mitologija, ir mes iš esmės tą antspaudą iki šiol neša, ne mes, kad savo mitologiją. Iš tikrųjų, atseit kažkokie dievų sąrašai su savo vardais, kadangi svetimos kultūros, svetimos kalbos dažnai nesuprantamais, o kadangi dalis graikų dievų buvo net ne graikiškos kilmės, tai jau patiem graikam tie vardai ne visada buvo suprantami. Žodžiu, kažkokie dievų vardai, kažkokie dievų sąrašai, jų tarpusavio santykiai ir kažkokie mitai, kurie pasakoja istorijas apie tai, kaip ten dievai, vat, kažkokias vos ne kažkokias literatūriniai tekstai turėtų būti. Vėlgi, čia būtų įdomi atskira kalba, kaip gyvavo pati graikų, pati antikinė mitologija, pasirodo, kad jinai gyvavo ko gero visai kitaip. Mes žinom, surenkam tos mitus iš nuotraukų, dažniausiai iš graikų rašytojų tekstų, iš graikų poetų, o pati mitologija gyvavo matyti taip, kaip pastarųjų amžių Lietuvos liaudės tradicija su savo tautos apie kažkokiais liaudės papročiai. Poetai, pasinaudodami gyvos tradicijos tam tikrais motyvais, kūrė savo kūrinius ir paskui mes iš tų kūrinių tikrai žinom apie tos motyvus. Paskui renesanso laikais iš vis buvo sudaryta tokia vadovėlinė mitologija, kur atsiveria tik ten iš visų tų rašytojų kompiliacijos, tokios sudėliotos, ir štai yra dievybė, štai jos mitas, štai dievybė, štai jos mitas. Iš tikrųjų, tokio dalyko tikrovėje niekada niekur pasaulyje nėra buvę. Tokio reiškinio, kaip mūsų dabar suprantama antikinė mitologija, mūsų perimta iš renesanso, iš tikrųjų niekada niekur nėra buvę. Ir kai mes šitą suprantam, tada pamatom, kad lietuvių mitologija iš tikrųjų arčiau mitinės tikrovės yra, negu ta mūsų pasiekusi antikinė mitologija dirbtinių išorinių kelių. Žinoma, jeigu mes galėtume nuvykti į senovės Graikiją ir užrašyti tautosaką, stebėti ritualus, apklausti žmonės, tada mes turėtumėm tikresnį vaizdą. Deja, to padaryti nebeįmanoma. Už tai, man atrodo, svarbiau pakalbėti apie pačią mitinę tikrovę, kuri yra
daug arčiau tiesos, negu kažkokie pasakojimai, kažkieno per kelintų lūpų apie kažkokius nesuprantamais vardais dievus. Ir tai apie pačią mistinę tikrovę pradėčiau kalbėti nuo tokių labai labai savaime suprantamų, bet nepaprastai iškalbingų mūsų įprastų metaforų. Viena iš tokių metaforų yra, tarkim, galva. Žinoma, galva yra ne metafora, galva yra kūno dalis, va toks kartais kietas, kartais minkštesnis daiktas iš pečių. Bet mes ją dažniausiai vartojame kitą prasme, mes sakome, aš turėsiu galvoje. Arba vat, klausimą, ką tu turi galvoje. Turim, žmogus kalba apie mintį. Da, dabar mes pastaraisiais laikais jau po anatomijos ir medicinos mokslo išsivystymo kalbame apie smegenis. Apie mintis yra mūsų smegenyse. Siūlyčiau paprastą eksperimentą. Paimkit graštą ir pragręžkite galvą ir pažiūrėkite, yra ten mintis ar ne. Galvoje nėra minčių. Iš paprastai pragręžus galvą išteka toks iš pradžių kraujas, o po to toks skystis. Toks neaiškios spalvos ir visiškai be formų. Tada ir apie jokias mintis toliau kalbėti nebereikia. Bet šitas pavyzdys, nu, jis toks tarsi truputį akibrokštas. Bet iš esmės labai aiškiai nusako metaforos ir ne metaforos skirtį. Kai tik mes pamirštame, kad kalbame metaforomis, iškart siūlyčiau gręžti galvą. Tada iškart pasidaro labai aišku, kad minčių galvoje nėra. Tiesiog mes turime dvi galvas. Vat šitoj fizinio galvoje nėra minčių. Yra kita galva, perkeltinė galva, galva metafora, kurią mes pasitelkiam kūno organą tam, kad na, iš viso, tarkim, reikia pasakyti, kad apie vidinį pasaulį žmonės iš vis kalba metaforomis. Nėra jokio daikto vidiniame pasaulyje, kurį būtų galima parodyti pirštu ir pasakyti štai jis ir tada įvardinti. Iš tikrųjų, tenka kalbėti per analogijas, perkeltinėmis prasmėmis. Tarkim, na, mes pateiksiu pavyzdį. Na, pavyzdžiui, keli pavyzdžiai, pavyzdžiui, įspūdis. Mes sakom, o įspūdis, va čia patyriau įspūdį, bet pagal žodžio darybą, tai aišku, kad kalba apie įspaudimą. Iš tikrųjų, įspūdis nėra fizinis įspaudimas, tai yra metafora, perkeltinė prasmė. Mes pajuntam analogiją, kad patirtas dvasinis įspūdis yra tarsi panašu į tai, kad lyg kažką įspaustum. Čia galima iškart būtų rasti nemažai medžiagos, pradant antiką, pradant Platonų, kad protas palyginamas su moliu, kur galima daryti tam tikrus įspaudus, vėlgi metaforą. Kitas pavyzdys, pavyzdžiui, yra, mes sakom, koncepcija. Na, jeigu žodis tarptautinis, taip sakant, kitos kalbos, mes nebesuvokiam jo darybos, tada mums atrodo, kad čia yra terminas, kuris kalba ilgrinai apie vidinį, apie psichinį pasaulį, koncepciją. Nu, kas čia gali būti žemiško. Iš tikrųjų, ta žodis daiktavodis sudarytas iš veiksmažodžio koncipere. Koncipere reiškia pagauti ranką, paimti paprasčiausiai. Tai, na, tos pat rūšės yra pagava, arba angliškai, tarkim, galima pasakyti, you get it. Tai vadinasi, na, tu turi, ar pagavai. Tai pagava yra ta pati metafora, kaip iš fizinio veiksmo, fizinio vaizdinio, perkeltinio reikšmė. Visas vidinis pasaulis sudarytas iš perkeltinių reikšmių. Tad šia prasme galva, perkeltinė prasme, yra ta vieta, kur gyvena mūsų mintis. Bet tik perkeltinė prasme. Vadinasi, mes turim dvi galvas. Vieną fizinę galvą, o kitą metaforišką, perkeltinę galvą. Na, jinai neperkeliama nuo pečių į šoną, bet jinai tiesiog nėra fizinė galva, tai kita galva. Dar iškesnis yra širdies atvejas. O kiek apie širdį prirašyta, tarkim, na, tu daužiai širdį, tarkim, sako vaikinas merginai. Bet jeigu jis taip kalbėtų apie fizinę širdį, jis jau būtų negyvas, vadinasi, jis tarsi galima įtarti meluoja. Jis gyvas aušneko, o kalba apie širdies sudaužimą.
O tai pasirodo, jinai jam sudaužė perkeltinę širdį, ne tą fizinę širdį. Iš tikrųjų, žmogus turi dvi širdis. Lygiai taip pat kaip dvi galvas. Viena fizinė širdis, o čia galima, tarkim, atlikti anatominę operaciją, perpjauti krūtinę ir pažiūrėti, ar ten yra jausmai. Nėra ten jausmų. Ten yra toks mėsos gabalas. Jausmai yra kitoje širdyje, toje širdies metaforoje, metaforiškoje širdyje, kuri yra kita negu šnegu. Vėlgi klausimas, kur yra irgi labai pamokantis. Iš tikrųjų, tos perkeltinės širdies, metaforiškos širdies, nėra niekur šitoje fizinėje erdvėje. Jinai yra, galima sakyti, metaforiškoje erdvėje. Nes iš tikrųjų yra įmanoma visus, nu, bent jau daugelį kūno organų suprasti perkeltinę reikšmę, ar kasme, jos semantizuoti, jos įprasminti dvasinėme pasaulyje, jos suvokti kaip simbolį. Tokiu atveju mes turėtume mistinę arba metafizinę arba mitinę anatomiją. Iš tikrųjų, tokių kitose, kuriuose tradicijose, kurios išliko nuo senų laikų, tokios mitinės anatomijos yra gerai žinomos. Viena iš jų yra, tarkim, čakrų sistema, kur daugybė visokių centrų, neva visokių kanalų pridėti. Iš tikrųjų, nereikia manyti, kad tai apie fizinį kūną kalba. Tai yra kalba apie perkeltinį kūną, nes žmogus turi du kūnus. Vieną fizinį kūną, va čia iš kraujo ir mėsos, o kitą tą kūną, kurio niekur fizinėje erdvėje nėra, bet jis yra mūsų vidinio pasaulio kūnas. Tai yra kūnas sudarytas iš simbolinių kūno dalių, iš tos galvos, kurioje mintis, iš to širdies, kurioje jausmai ir taip toliau. Mes turime po du kūnus, vieną tikrą fizinį kūną, o antrą kūną, kuris yra. Dabar, va, jeigu mes pradedam sakyti, o subtilus kūnas, o eterinis kūnas, ar dar vien nežino koks, mes prasidairomės, kur čia tas eteris, kur čia tas, vadinasi, yra. O iš tikrųjų yra metaforiškas kūnas, perkeltinis. Jo visiškai nėra fiziniam pasauliu, dėl lygiai taip pat kaip mūsų vidinio pasaulio nėra fiziniam pasauliu. Tiesiog tai yra, va čia ir tas skirtis, vidinis pasaulis, beje, irgi metafora, vidinis kieno atžvilgių, kur vidinis. Jeigu kūno atžvilgių vidinis, tai oda prakrapštai, nu nėra ten vidinio pasaulio, visur išorinis. Ką kur neprapjausi, visur yra daiktai, daiktai. Bet vidinis pasaulis yra ten, kur yra mintis, mintis ir jausmai, kur yra prasmės. Tai reikia pripažinti, kad mes gyvenam dviejuose pasaulyje. Negalima sakyti, kad, pavyzdžiui, vienas realus, kitas nerealus. Jeigu mintis būtų nerealios, tai jos būtų mums nenaudingos. Būtų mums iš net neturėtų jokios prasmės, tai būtų tarsi savi apgaulė. Bet mes jau žinome, kad mąstyti yra nesavi apgaulė, toli gražu. Visa mūsų kultūra yra mąstymo padarinys. Abu šitie pasauliai yra tikri, tik jie skirti. Ir jie susieina per simbolius. Tai reiškia, kad apie vidinį pasaulį galima kalbėti išorinę, pasitelkiant išorinę pasaulio kai kurios dalykus. Vienas iš pavyzdžių, vat galva, širdis, tarkim. Bet ne tik žmogaus kūnas gali būti simbolis. Gali būti ir kiti išorinio pasaulio, fizinio pasaulio daiktai suvokiami kaip simboliai. Tarkim, dangus. Fizinis dangus tai yra vienas dalykas. Vat jį pakilo kosmonautė, sakė, Dievo nerado. Bet Dievas gal visai ne fiziniam dangui gyveno, gal Dievas gyveno tame perkeltiniame, arba metafiziniame, arba simbolinėme danguje, kuriame gyvena mūsų tas perkeltinis kūnas, kuriame yra mūsų ta perkeltinė galva ir perkeltinė širdis. Noriu pasakyti paprastą dalyką, kad dangus, fizinis dangus gali būti suprantamas kaip simbolis. Pirmiausia, jis simbolizuoja aukštį, nes jis yra viršuj, jis yra pats aukščiausias regimas. Nesvarbu, ar čia mes priešim, ar mes įsivaizduosim kažkokį tai konkretų aukštį, ar neįsivaizduosim. Dangus yra aukščiausia, kas yra tas regimas, kas įsivaizduoja pasaulyje. Kita vertus, jis yra pagrindinis šviesos šaltinis. Dienos dangus,
yra netgi vienintelis šviesos šaltinis, išskyrus ugnį. Bet ugnis, tiesą sakant, čia vat mes jau pradedam žengti, jau mes jau peržengiam nejaučia mitologijos slenkstį. Ugnis, pirmoji ugnis, yra Dievo dovana. Jinai žaibo yra išžiebta iš dangaus nusileidusio, smigusio žaibo, išžiebta žemė. Tai netgi ta žemiška šviesa, kuri yra, kuri dega žemėje, pirmiausia atėjo iš dangaus. Šia prasme, ugnis yra Dievo sūnus. Agne, Dievach sūnur asi, yra viena tokia Rigvedos eilutė. Tai lietuviškai net vers nereikia, ugnie Dievo sūnus esi. Iš esmės, tai vėl jaučia mitologija, ne? Bet iš tikrųjų mes visą tebe kalbam apie tą patį. Apie tai, kad apie perkeltinį pasaulį, apie tai, kad pasaulis yra ne tik fizinis, bet ir perkeltinis, kada mes jį žiūrime kaip į simbolių visumą, kaip į simbolių, į simbolius, kuriais mes kalbame apie vidinį savo, apie savo sielą pasaulį. Čia vėl labai greitai vienas, trys žingsniai ir mes patenkame tam tikros mistikos kažkokios, nes labai pavojinga iškart, reikia nuolat prisiminti tą esminę skirtį. O ta esminė skirtis, o tai ryškiausiai matyti, kalbant apie savo galvą ir savo širdį. Tai kai tik mes kalbam apie visą mistinį, metafizinį pasaulį, tai yra tas pats, kaip kalbėti apie mintis, kur yra galvoje. Tai reiškia, apie, mes kalbam apie tą pasaulį, kuriame yra ta perkeltinė mūsų, ta perkeltinė galva. Nu, galima vadinti ją metafizinę galvą, tai nėra fizinė. Tai štai dangus, jis yra visa, yra aukščiausia, kas yra, kas regėti, ir yra šviesiausia, kas regėti. Žemė kuo giliau kasi, to bus tamsiau, bus juoda, o akis kelti dangų, dienos dangų, ir matysi šviesą, tai yra dienos šviesa, pagrindinis šviesos šaltinis pasaulyje. Jeigu žiūrėti tą šviesą ir aukštį perkeltinę prasme, beje, aukštį, apie aukštį galima pasakyti, mes sakom, o mane vakar buvo tėmės pakilimas. Suprantame, ką kalbam, o kažkokie kažkas įkvėpė, beje, įkvėpė irgi metaforą. Pakilimas šiuo atveju pavartota, aiškia, pasaulio vertikali ašis pavartota perkeltinę prasme. Nes pakilimas nereiškia, kad aš buvau pasilytas laiptais ir po to nusiderėjau. Mane pakilimas perkeltinė prasme. Aš kažką, tam tikrą savo sielą, savo vidinį išgyvenimą pavadinau pakilimu, nes man tai pasirodė analogiška su fiziniu pakilimu. Arba, pavyzdžiui, patyriau nuosmukį, oi, visiškas nuosmukis buvo, nuopolis dar netgi irgi. Tai vėlgi nereiškia, kad aš ten kažkur buvau įsmukęs į kažkokią kloaką, o tai reiškia, kad aš viduje pasijutau taip, tarsi būčiau įsmukęs. Vadinasi, per analogiją, per išorinio veiksmo analogiją, aš kalbu apie vidinį pasaulį. Šita vertikalė išorinio pasaulio gali būti suprantama simboliškai. Čia prasme didžiausias aukštis, aukščiausias pakilimas, koks yra įmanomas, yra pasaulyje jį simbolizuoja dangus. Tai yra, galima taip ir pasakyti, aukščiausias įmanomas aukštis, aukščiausias įmanomas pakilimas. Bet jeigu mes viduje visiškai pakiltume, mes atsidurtumėm tame danguje, ne fizinėme, perkeltinėme. Nes kūnas gali sėdėti kėdėje. Ir nušvitimą mes suprantam perkeltinę prasme. Tarkim, sakom, netgi smulkmenos, pamiršęs telefoną, kažkokią, dabar tiesa nieks jau nebeatsimena, anksčiau buvo aktualu, arba kažkokią smulkmeną pamiršau, kažkokį ten numerį. Ir tamo protas visiškai neprisimino, nors tu ką, ir paskui staiga, o, nušvito, prisimino. Galima netgi tokiai smulkmenai pavartoti šitą metaforą, nušvito. Žinoma, ir galima kalbėti apie aukščiausią, kažkokį tai didžiausią dvasinį nušvitimą, kaip maksimumą. Tai išoriniam pasaulyje šito didžiausio įmanomo nušvitimo simbolis būtų dangų, kaip šviesos, kaip pats šviesos šaltinis, kaip šviesiausia randama vieta. Dabar sudėkime į vieną didžiausią pakilimą ir didžiausią nušvitimą. Štai ką reiškia dangus, ne fizinis dangus, tai yra perkeltinis dangus. Dangus kaip simbolis, dangus kaip vidinio pasaulio tam tikros padėties, tam tikros vietos ženklas vidiniame pasaulyje. Laikas prisiminti, jog lietuvių žodis dievas, šaknies dei,
jis yra pirmiausia, nu, jis paprastai, na, čia dar keli žodžius galima pasakyti apie tai, kaip, tokie, kaip žodžiams atstatomos pirminės reikšmės, o kaip paprasčiausiai apžvelgimi vienoje kalboje tos pačios šaknės žodžiai ir ypač giminiškose kalbose tos pačios šaknės žodžiai ir labai aiškiai matyti, kad šitas žodis, šitas šaknis reiškia du dalykus. Reiškia šviesą, pavyzdžiui, diena yra tos pat šaknės žodžiai. Ir reiškia dangų. Net ir lietuvių žodis dievas, kaip bendrinis daiktavardis mažoje raide, dar iki šiol neseniai rytų Lietuvoje yra užrašytas reikšme dangus, paprasčiausiai dangus, vietoj dangus, pasakoma, visai būtinėse kontekstuose galima pasakyti dievas, buvo galima pasakyti. Latvių kalboje taip pat dievas yra pavartojamas, dabar jau lietuvių kalboje nebe, bet dar neseniai tarmėse pavartojamas dangaus reikšme. Lotynų kalboje gyvus yra dangus, gali būti dangus. Sanskrite diaus, kadangi ten nėra didžiųjų mažų raidžių, tai tik iš konteksto galima spręsti, kas turima omeny, kaip pačioje rigvedoje. Kartais žodžiu diaus, diva, kilmininkas, yra paprasčiausiai apie dangų kalbama, o kartais aišku, kad kalba yra apie jasmenintą. Nu, tai tas diaus yra tos mes galėtume versti dievas. Žodžiu, vat ir turime mes turinį šito savokos. O vadinasi, jau mes jau visuomai kalbame apie mitologiją, mes jau visiškai mitologijos erdvėje, jau netgi apie baltų mitologiją, apie dievo kalbą. Dievas yra tai, kas yra aukščiausia ir kas yra šviesiausia. Tai yra šviesus dangus arba dangaus šviesa. Jeigu mes suprasime šitą savoką, mėginsime suprasti fizinė prasme, yra šiais nesusipratimas. Kosmonautai bus teisų. Jie bus pagaliau pakilę į dangų, pamatė, kad dangus kaip tokio iš viso irgi nėra, čia dar atskira kalba. Ten tiesiog ta šviena, nulėkė ten ir visišką begalybą, jau ko ten dievo, tai visi kairiai dešinė, nu nėra, nematyti. Bet jie, aš taip pajokaučiau, kad ne į tą dangų pakilo, nes į tą dangų į perkeltinį, į simbolinį, metafizinį dangų kylant nereikia užpakalio judinti, visai jokių raketų nereikia, jį reikia galima kilti sėdint kėdėje. Ir tada be abejo ten rasi dievą, nes jis ir yra ta aukščiausia šviesa, kokia tikrai mano. Štai mes turime mitinį pasaulėvaizdį, kuriame ir gyvena mitologija. Ir mes tame mitinėme pasaulėvaizdį esame ne fizinių kūnų, o būtent to perkeltinių. Tuo kūnu, kurio galvoje yra mintis, kurio širdyje yra jausmai, vat aš rodau dabar rankomis, iš tikrųjų rodau ne į fizinį kūną, rodau perkeltinę prasme. Bet kadangi mes negalim niekaip kitaip apie tą dvasinį pasaulį, vidinį pasaulį kalbėti, kaip kad pasitelkdami išorinio pasaulio daiktus kaip ženklus. Tai didelis pavojus atsiranda nuolat, jis yra nuolatinis pavojus, ne tik pavojus, iš esmės užmarštis. Mes visiškai supainėjom šito dalyko. Mes visiškai supainėjom, kada kalbame apie fizinio pasaulio daiktą ir kada kalbame apie vidinį pasaulį, pasitelkdami tą daiktą kaip simbolį. Kai aš rodau čia į galvą ir sakau mintis galvoje, aš tikiuosi, kad visi supranta, jog aš rodau ne į šitą fizinę galvą, o į perkeltinę. Išeina jis tarsi melas. Jeigu pamiršk šitą skirtį, išeina melas. Tas melas, ta užmarštis, tas skirtumo tarp fizinio pasaulio ir tarp tiesioginės žodžio ir daikto reikšmės ir tarp jo kaip simbolio. O šitos skirties užmarštis gali vesti prie labai skaudžių padarinių. Tai aš vadinčiau tikrąją stabmeldystę. Vienas iš tokių pavyzdžių yra, tarkim, širdies aukojimas. Šiaip daugelį tradicijų, dabar aš neatsinešiau lapuko, šiaip yra toks mano, turi tokį lapuką, kur prisirašęs daug visų pavyzdžių. Iš lietuvių tradicijos, pradedant religinę raštieną, 16 amžiaus, daug mūsų autorių raštijos kalba apie širdies pakėlimą, dievopį, apie širdies apie Maironis kalba apie širdies aukojimą, Putinas kalba apie širdies aukojimą, daug poetų yra tyrinėti šiuolaikinių moksleivių internetiniai meilės laiškai, kur irgi dažnai pasakoma, aš tau išplėš man širdį, vadinasi, aš toje atiduodu.
Tibeto tradicijoje kalbama, iš esmės visur, ta širdis, perkeltine prasme, suvokiama visam pasaulyje, tai yra bendražmogiškas reiškinys, suprantama, kad jinai gali būti aukojama. Tai reiškia, kadangi kalba apie perkeltinį, apie metafizinį kūną, apie kūną kaip simbolį, širdį kaip simbolį, suprantama, kad kalbama apie žmogaus jausmus, kad žmogus atiduoti širdį reiškia, kad aš savo jausmais priklausau nuo to, kam aš tą širdį atiduoju. Iš tikrųjų, čia labai gilus, labai gili sena metafora, lotynų žodis credo, kuris reiškia tikiu, krikščionybės, reiškia, prišpažinimas yra credo, nes jis sudarytas yra, kaip ir sanskrito atitikmuo, shraddha, tai irgi tą patį reiškia tikėjimą, jis sudarytas iš dviejų dėmenų, pirmas dėmuo yra širdies šaknis, antras yra dėti arba duoti. Iš esmės, pati tikėjimo sąvoka indoeuropiečių prokalbė jau buvo suprantama kaip širdies davimas. Tikiu reiškia duodu širdį, arba dedu širdį. Jeigu mes tik tai užmiršime šitą skirtį tarp išorinio ir vidinio, tarp fizinio ir metafizinio, mes netrukus prieisime žmogaus aukojimą. Ir nukeliavę ispanai į Mezoameriką iš tikrųjų užtiko būtent to žmogaus aukojimą. Žmogus buvo paguldomas gyvas ant akmeninės tokios nustelos, tokio aukaro. Keturi žiniai laikė jo už galvynų, o vieną žinį su ritualiniu peiliu prarėždavo krūtinę, išplėždavo plakančią širdį ir iškeldavo ją į dangų. Tai reiškia iš esmės kredo. Lygiai tą patį. Tai reiškia, aš atiduodu tau savo širdį. Bet kai tai padarai kūniškai, tai išeina žmogžudystė. O jeigu vat kažtai ko baigėsi, ką reiškia, kaip pavojinga yra painėti tos dalykus, nors jie nuolat yra supainėti. Jie ištisai nuolat yra supainėti. Todėl itin svarbu yra jos skirti. Jau nekalbant apie tai, kad ėmus skirti šitos du dalykus, nebereikia kalbėti apie visokias elektromagnetines bangas ir mėginti jomis paaiškinti mitologiją. Mitologija kalba apie vidinį pasaulį. Dievai negyvena fiziniam danguje. Dievas ir dievai gyvena tame perkeltinėme, tame metaforinėme, simbolinėme pasaulyje, metafizinėme pasaulyje. Metafizinė ne ta prasme, kad kažkokia tai, pasakai metafizinės, tai kris vietoj, nes jau aišku, kad nebesuprantama. Viskas supranta. Metafizinis reiškia ne fizinis, ne kūniškas. Lygiai taip pat, kaip mintis yra galvoje, nėra jau metafizinė yra galvoje. Bet metafizika ta ir tai reiškia. Nieko daugiau metafiziško nėra. Bet štai metafizinis pasaulis yra toks pat didelis, toks pat neaprėpiamas, kaip ir fizinis pasaulis. Tiesa, jis truputį kitoks savo sandarą. Bet vatį tada jau mes galime ištyrinėti iki smulkmenų, tirdami konkrečias religinės, mitinės, dvasinės tradicijas, aptikti jų skirtumus, bet struktūra bendra yra ta pati, viršuje visada bus šviesos erdvė, dievas, apačioje bus bedugnė tamsos, na, ir jos valdovas, lietuvių tradicijoje bus velnės, o per vidurį visada bus žmonių erdvė tarp šviesos ir tamsos. Iš tikrųjų, šitas pasaulis yra šia prasme margas pasaulis, nes jis yra nei šviesa, nei tamsa, jis yra šviesos ir tamsos mišinys. Čia iškart būtų galima prisiminti manichėjus ir Irano kilmės tradicijas, kur pasaulis tiesiog vadinamas maišytas, jis yra tiesiog maišytas, ta prasme, kad šviesos ir tamsos mišinys. Ir šitame kontekste, va šitame mitinėje pasaulėvaizdyje, visos įvairios mitologijos turi prasmę, jūs įgauna prasmę. Įvairūs sužetai yra įmanomi, jie visi kalba apie vidinį žmogaus pasaulį, ne apie išorį. Ir kai mes juos suprantame šitame pasaulyje, atskyrė pirmiausia jį nuo fizinio, tada mitologija nėra praeitis, jinai nesens, aš manyčiau, kad mes išgyvenom tas tikrą užmaršties laikotarpį, galbūt neišvengiama buvusi, galbūt labai svarbu, nes reikėjo atskirti pirmiausia, na, mes pirmiausia žmogus atskyrė vidų nuo išorės, vidų paneigdamas, jis atrado išorinį pasaulį, jis pamatė, kad išorinio pasaulio daiktai ne vien tik simboliai, bet dar ir daiktai, ir ėmėsi tirti jos kaip daiktai.
Čia aš kalbu apie pastarųjų šimtmečių mokslinę pasaulėžiūrą. Žmogus eina dviem kojom, pirmą vieną pastato, o kitą lieka už nugaros. Ateina laikas, arba žmogus sustoja, tai jau nebeina, jeigu jis nori toliau, ateina laikas tą koją pritraukti ir ją iškelti priekį. Tik taip galima judėti. Tai aš manau, kad tai yra laikas susigražinti iš mitologijos, iš praeities, ir tai yra dabar ta koja, kurią mes galime žengti pirmyn. Tai yra jau išorinis pasaulis jau tiek savaime suprantamas, o vidinis dvasinis pasaulis tiek užmirštas, kad reikės, ko gero, dabar prisiminti jį, nepamirštam to skirtumo, kad tai nėra tas pats. Ir kai mes to skirtumo nepamirštam, mes įgyjam galimybę jį savo aktualizuoti, jį savo sugražinti jam prasmę. Dvasiniam pasauliu plačia prasme ir konkrečiai visoms įmanomoms mitologijoms, tarp jų ir tarkim, vadinkime, tarp jų ir baltų mitologijų. Nes kol mes ją tyrinėsim kaip kažkokių kvailysčių, kažkokių senienų ir nesusipratimų rinkinį, tai jis iš tikrųjų to vis bus neįdomus ir beprasmis. O kai mes suprasime, kad jis kalba apie vidinį pasaulį mūsų, kad yra simbolių kalba, tada mes jau galėsime jame kažką atrasti tiesiog svarbaus, tiesiog pačiam savo man pačiam vienam, mano gyvenimui. Tai, vat aš tokį įvadą vat norėjau, vat čia toks būtų slenkstis, vat iki to slenkščio būtų nepreikti, kad būtų galima rimtai kalbėti apie mitologiją. O dabar, jeigu jūs turėtumėt klausimų, tai būtų visai daugiau jiems ir laikas. Kas yra užmiršta, šiek tiek žėruoja, kaip žarijos po pelenais. Tai yra mitologija, ta mūsų savastis. Tik kai nebežinom savo istorijos, bet jį buvo, nes kaip ir nebūtų neatsirado. Apie lietuvių istoriją tas? Manyčiau, arčiausia tų. Na, lietuvios istorija tai dar atskiras dalykas. Na, istorijos mokslas, jis toks yra. Jis čia užsiema mitologija. Vaizdinių genezė, kurį iki jo, bet žinoma, va čia iš tikrųjų nebereiklo pavartoju žodį istoriją, kas, atsiprašau, čia pirmojo asmenio, šitą vienaskaitą, tai yra pirmojo asmenio, kad vien žinau, kad pažįstinu. Iš tikrųjų, istorija toks irgi mokslas, kuris turi savo savigotumą. Tai nėra jo, tarkim, už tai negalima jo smerkti. Smerkti galima tik tais tą panašią klaidą, kada jis bando išeiti už savo sąlygos. Istorijos sąlygos pirmoji eilė yra rašytiniai šaltiniai. Na, šiek tiek istorija imasi jau pasitelkti ir archeologijos atradimus, nes, kaip žinau, tai dar irgi net ne visada paprastai jai pavyks. Kadangi ne visos tradicijos yra rašytinės, o šiaip, jeigu mes pažiūrėsim plačiai žmonijos praeitį, tas raštas netoks jau senas išradimas, žmonės 3 milijonus metų prieš tai buvo jau žmonės, tai matyti iš jų veiklos padarinių, iš archeologijos. Vadinasi, o tarkim, ritualinis elgesys, laidojimo papročiai jau rodo, kad žmogus elgesi ne tik simboliškai, ne tik praktiškai, bet ir simboliškai. Čia reikia vat keli žodžių žmonės pasakyti, kad kaip yra du pasauliai, fizinis ir metafizinis, taip yra įmanomi ne tik daiktai, ne tik daiktus įmanoma suprasti tiesiog netaikantinę prasme, bet ir veiksmus. Mes galime fiziniam pasaulyje labai paprastai veikime praktiškai, siekdami fizinių tikslų. Jeigu nori nukirsti medį, reikia paimti kuo tam geriau tinkančią priemonę, tarkim, jeigu turi geležinį, pieninį kirvį labai gerai, man net, tai tada iš akmens nusiskeli ir tą medį kerti. Turi praktinį tikslą nukirsti medį. Bet jeigu tavo tikslas simbolinis, tau reikia pavaizduoti, tarkim, kirtimo veiksmą. Tu šiam pasauliu nieko nekerti, tu slibinu galvą kerti. Aname pasaulyje, na, tai yra metafizinėme pasaulyje, simbolinėme pasaulyje. Tada kirvukas gali būti paprastas. Tarkim, mažas gintarinis kirvukas, koks yra atrastas Gedimino pilies kalne, kas
atliekant kasinėjimus, kai buvo statomas keltuvas. Gintarinis kirbukas galima sakyti, ko čia nekokia prasme, jokinga, su juo nieko, tai šiame pasaulyje su juo nieko nenukirsti, bet metafizinėme pasaulyje su juo galima nukirsti, tai reikia nukirsti tą. Tai kai tik mes atrandam ritualinę elgesio pėdsakų, o tas kirbukas aiškiai rodo, kad jis yra ritualinės paskirtyje, iškart suprantam, kad žmogus jau elgesi simboliškai. Vadinasi, jis jau gyveno simboliniam pasaulyje, tai yra vidiniame pasaulyje, tai tariant, jis jau dalis jo veiksmų buvo skirti ne išorėje, o vidui, ne fizikai, o metafizikai, taip tariant. Vadinasi, jis jau turėjo dvasinę kultūrą, dvasinę pasaulėvaizdį, labai tikėtina jau dvasinius tekstus, tą pasaulėvaizdį įkūnijančius, o tokie, tarkim, yra žinoma, iki šiol yra išlipę, Cezaris apie galus yra rašęs labai įdomiai apie tai, kaip mokosi, tamsoje mokosi apie 20 metų mintinai daugybę tekstų, o Indijoje iki šiol yra išlikusios šeimos, kurios nepertraukiamai šeimose mokosi mintinai rigvedą ir yra dabar mano pažįstamų žmonių lietuvių, kurie buvo ir dalyvavo ir matė, kaip tas mokymas vyksta. Iš tikrųjų, tai yra daug papildomų tokio aplinkybių atranka daroma žmonių geros atminties, galų galia ta atranka padaro genetinius pokyčius, tam tikrų šeimų nu, sugebėjimams, matyt, kad ir galima manyti, kad fenomenali atmintis, ko gero, ar nebus praiška tų genetinių pakitimų, kurie per milijonus metų, matyt, yra pakankamas ilgas laikas, tarpas, kad iš tikrųjų genetika galėtų pradėti veikti. Tas tradicijos perdėjimas vyksta taip, sėdi mokiniai ir mokytojas pasako vieną eilutę, mokiniai pakartoja, mokytojas dar kartą ją pakartoja. Tada sako kitą eilutę, mokiniai pakartoja, mokytojas dar kartą ją pakartoja. Jeigu užmiršti, iškada iš mokyklo, arba gauni iš viso į galvą, nu ne į galvą, gal su lazeta per pečius ar galvą. Iš esmės, ir šitai, tarkim, metus, 10 metų, 20 metų, išmokstami mintinai neįsivaizduojami kiekiai tekstų. Ir jeigu, žinoma, jos išmoksta ne visi, o jos išmoksta tie, kurie to mokas, tai visuomet yra mažytė mažuma visuomenė. Jeigu tą mažumą sunaikinsi fiziškai, arba nereikia net fiziškai, galime ją socialiai pašalinti iš gyvenimo, jinai tampa nureikšminti ją, tarkim. Kaip Lietuvoje ir buvo nutikę, tarkim, priimant krikštą, tiesiog senoji tradicija tapo valdžios valia nureikšminta ir nors ten kažkokių ypatingų žudimų žinių reikia negirdėti, bet jie, kadangi liko tapo nereikalingi, jų reikšmė mažėjo. Dar 17 amžiuje Matas Pretorijus yra daug nuostabių dalykų prašęs, kaip dar iš kurių žinių giminės, tos giminės šeimos dar buvo išlikusios, dar jau buvo burtininkais, pavirtę nebežiniais, bet dar ta tradicija gyvavo. Tai tokiu būdu galima iš esmės ta žinija dinksta. Tai ne popierius, kuris pats savaime išlieka, tarkim, jeigu gerai užkonservuotas, šimtus metų tu gali atrasti ir pasakyti, o va, matyt, va, tiesa, čia istoriko žinia. O jeigu tas žinojimas buvo gyvose žmonėse, gyvose sąmonėse, istorikai nesinaudoja tokiais žmonėmis. Žmogaus sąmonė yra nevertas. Žmoniškai šito mūsų, čia vėlgi stabmelysia tam tikra. Knyga gyvena irgi iš tikrųjų tik tada, kai jinai yra skaitama. Pats tekstas, kai ne vienas žmogus jo neskaito, jis neturi reikšmės žmonių gyvenime. Žinoma, paliekant tik, nebent viltis lieka, kad kažkas įskaitys. Tai šia prasme, vis tiek jis tekstą užrašytą, tekstą aktualizuoja gyvas žmogus. Tai o čia tiesiog tekstas esti gyvoje žmogaus sąmonė. Iš tikrųjų, jeigu Lietuvoje nebūtų buvę sakytinės tradicijos, tai būtų vienintelė unikali pasaulio tauta ir dėl to nebūtų dar įdomesnė. Iš tikrųjų, aš turbūt ironizuoju, žinoma, beveik neįmanoma, kad nebūtų sakytinės tradicijos, nes galų galia dar 19-20 amžiai iš lūpų užrašoma tautosaka yra irgi sakytinės tradicijos forma. Ir čia vėlgi matome, kad tarkim, užrašant renkant tautosaką, ne visi vienodai ją žino.
Tie, kurie bandė užrašinėti, žino, kad reikia ieškoti kaime, klausinėti, kur yra tas žmogus, senelis ar mačiutė, kuri daug žino pasakų, kur užtiks ir vienas ar kitas atsiranda, kuris už kitų žino šimtus kartų daugiau. Tai vėlgi yra šiuo atveju nelygybė tam tikra, ta tradicija gyvena mažumuose, mažumoje žmonių, bet tos formos tradicijos yra išlikusios iki pat dabar. Dar dabar yra galima užrašyti tradicinės tautos, kas jau tokios degradavusios, jau susimaišytos su skaityta ir girdėta per radiją, bet vis dėlto. Tai reikia manyti, kad ir ankstesniais laikais prieš kažką Lietuvoje užrašant, kažkas joje gyvavo mintinų būdų, sakytinė tradicijos būdų. Ir tas kažkas, reikia manyti, buvo ne šiuolaikinė mokslinė pasaulėžiūra, o turbūt religinė, dvasinė pasaulėžiūra, kurios turinį sudarė tam tikrą mitologiją, tam tikrį mitinį vaizdinį. Tai, kaip aš suprantu, va, tą paties, gal net neklausimą, o tą temą, kurią va, o dabar, tarp kitko, jau dabar, čia, kai aš išrodžiau Gedimino kalną, tuo metu jau čia toks Prigimtinės kultūros institutas rengia, ten dainuoja dainas, nežinau, ar labai gyvena, ar ne, ten irgi jau veikla prasidėjusi, šiaip netrukus jums reikės visiems eiti į vieną į kitą pusę, nes visur bus ugnis kažkokas, visur kažkokie renginiai. Gal dar 20 kokių minučių galima drąsiai pakalbėti. Yra specialistas, kolega Vykintas Vaitkevičius. Jis yra nepralenkiamas šitoj srity, dėl to man net baisu pasižiūrėti. Aš tiesą sakant, neturiu labai daug ką čia ir pasakyti. Žinoma, čia kažkur Lukiškis prasideda. Be šito, be Šventaragio Lukiškių mes jau čia negalime apie šitą vietą kalbėti. Kadangi Vilne tekėjo maždaug šitoje vietoje, kur dabar šita gatvė eina, ir įtekėjo panašiai Mindaugo tilto vietoje, apitiksliai. Ir manoma, kad Šventas Ragas, ir aš tokiai minčiai pritariu, kad tai ne kad Šventaragio kaip personažas, žinomas iš 16 amžiaus metraščių, jis yra antrinis, kad vardas pirmiausia buvo vietovardis. Pirmiausia Šventaragio vietovardis, o po to atsiranda mitinis personažas Šventaragis su savo legendom, su savo didikų deginimo įvestų papročių šitoje vietoje Šventaragės leinė. O pirmiausia, matyt, buvo Šventaragės. Bet dabar lietuvių kalboje ragas turi reikšmę iškišulys. Viena gali būti ir kalva kažkokia stati, bet dažniausiai tai būtent iškišulys horizontalus, sausumos iškišulys į vandens telkinį, arba į ežerą, arba į upę, ir upių santokos būdingai sudaro ragus. Tai gali tiesiog vat matyti šita vieta, kad Vilnios ir Neries, tarp Vilnios tiksliau ir Neries, kur jos kur Vilniai tekėjo į Nerį, ir buvo tas ragas. Tai mes esam iš esmės tame pačiame rage. Šia prasme mes esam Šventaraginėje tiesiog. Bet kur pati ta buvo, kur tas buvo įkurtas? Šventas palaikų krematoriumas, palaikų deginimo vieta, matyt gal ne krosnis, vis dėlto krematoriumas tiesiog kaip vieta deginimo. Ten yra iš aprašymo matyt, kad tai buvo atviroje vietoje deginimo, dedama rastais ant žirgo pasodintas karalius velionis. Tai aš galiu tik klapsėti blakstienomis ir kartoti tai, ką aš nugirdau iš įvairiose pokalbėse su Vykintu Vaitkevičiumi, kalbėdamas ir daugiau klausydamas. Tai jis yra iškėlęs mintį, bent mano atmintį jis yra iškėlęs šitą mintį,
kad ar ne Jurgio bažnyčios vietoje galėjo būti pati ta nesandra aukštumė ir apskritai turint omeny paprotį bažnyčią statyti švenčiausiose vietose, tikėtina labai, kad po tą bažnyčią nebus buvęs tas, na, tas epicentras šventaragio, taip tariu. Tokiu atveju pati ta palaikų deginimo vieta didikų būtų buvusi truputį tolėliau, bet nepaisant to, šita vieta tikrai yra pats šventaragio smaigalys, tai jinai šita prasme visiškai šventa, visiškai tame šventame rage jinai įsitenka. Tai turbūt daugiau apie šitą vietą, bet ačiū, kad iš tikrųjų užvedėm šitos minties, nes mes esam čia, tiesą sakant, šventykloje ir joje tikrai vieta ir kalbėti apie tos dalykus. Štai dėl to, čia iš tikrųjų net pat pagalvojęs nebuvau, tikrai dėl to te galima pasveikinti etninės veiklos centrą kad ir biblioteką kartu, kad suradote tokią vietą ir laiką va, tam, kad būtent čia kalbėti apie tokius dalykus, kurie va, dvasinė prasme svarbus. Jo, čia tikrai. Šiaip laukiu dar jūsų klausimų, kol jų nėra, tai galbūt, kadangi prisiminiau šventaragio legendą, yra Lietuvos metraštyje Bychovco kronikoje yra paskelbta, ir ją po to ten perpasako ir Skrybinskis ir kiti autoriai, ir Kojelavičius, bet ne pirmą sykinį visą išdėstytą Bychovco kroniką, aš ne istorikas, gal kažkas kažkokį ten ankstesnį dar variantą žinotų, rusėnų kalba. Jinai pasakoja apie tai, kad na, ten vėlgi, čia dabar kunigaikščio dar pas vienas klausimas, vėlgi man stringa gerklėje, šitą žodis. Rusiškai yra knės, pasakyta, ne kunigaikščias. Dabar mums tarsi savaime suprantama, kad na, karolį rusų kalba tai yra skolinys iš vakarų, iš lenkų ko gero, krūlį. Dabar, aiškia, cartai vat, yra nu, karalius, o knės yra kunigaikštis. Bet pirmasis caras yra ne Ivanas Rūstusis. Tai iki Ivano nebuvo caro termino, reikia suprasti Rusijoje. O didysis